čia Fuxeris ir šiandieną žaidžiame The Forestą su Lageriu ir Edozu. Sveiku, čia visu čia. Šiandieną bandysim išgyventi nuo papuazų. Paparacų. Nuo tavo žodžio tad sugalvoto. Tai jau tai varum. Jau ir namus. Tai čia Lageris pastatė su Edozu. Aš tada nebuvau biškai. Jo, tavęs nebuvo praeitą seriją. Jo. Tai ką, nu tai varom. Ir čia mes filmuosim The Forest, jo. Oi, mūsų nuotykiai prasitėsi ir su mumis dabar Fuxeris, dar vienas žmogus, kuris mums padės rastus tampyti. Ir man atrodo prikolos tame, kad mes visi vienodi. Jo, tam ir esame. Trinukai. Jo, gyvai mes. Vienas lyves parėjau. Tai va, tai žiūrėkit, va, jau rytas išaušo, tai žiūrėkit, ką šiandien veiksim. Aš manau, mums pradės atsatyti sieną. Jo, realiai galim. Tai, ko mes laukiam tada, aš tada iš karto. Jūs varykit iš karto tada kirs medžių. Jo, aš statysiu sieną, jūs iš karto varykit medžių. Fuxeri, pasidaryk tokį, vat, karutį. Pala, aš tau su, tu turėsi stikų paieškot ir pasidaryt. Kiek varau stikų paieškot? Va, šitų pastačiau, tu... Bet aš biškį nematau nieko. Ai, karočia, mano šitas... Patrauk karutį. Mano tas karutį. Išdelytink karutį. C, paspausk, palaikyk C, o, malvės. Ir pastatyk į kitoj vietoj. Okay. Zai, toj knygai bus. Gerai, maždaug. Vat, kam aš vežu pilną fucking karutį į mišką? Lakučia, va tas karutis. Čia plaustas yra, o, nice. Reikės kada pastatyti. Oh, what? Kas? Kaip tu ką tik tai padarėjai pastatė iš karto? Visi. Jis cheateris. O tai negerau prie vandens? Ne. Kad daiktus vandenį kažkaip. Davai, statom iš mano karučio. Okei, okay, davai, varom greičiau statyti. Op. Viskas. Fuxer, čia pas. Gerai, aš malnu. Aš kertu, tu veži gerai. Ja, grinai, čia dabar greitai mes turėtume pastatyti, nes trys žmonės... Tai lageri ir tu. Tai palau. Tai kad aš statau. Jo. Gal šitie pirmie epizodai bus netokį įdomus, bet po to jokį... Jo, kol kas mes statom viską. Kai vėliau, tada jo. Jo, kai pradėsim jau valgyti olas visokias, tai tada jau bus daug. Na štai mes ir baigiam sieną, lygo paskutiniai du rastai, Fuxeri, nešk du rastai. Aš fucking neužlipu, aš nematau kur eit. Kam tu ten eini? Oh my god. Gerai, tai finišinam sieną. Yeah. Okay, nice. Yay, turim fucking. Ir varom greitai miegot, nes dabar... La, nematau nieko. Ateik čia. Fuxeri, pasimk L, paspausk L ir light. Davai, varom greitai miegot. Gerai, ateinu. Šiaip tai susitvarkiam greitai, kažkur tai 10-15 minučių. Sleep. Nice. Išsisėjimsiu. Z. Okay. Viskas. Easy. Gerai, tikiuosi ne naktį, nors dabar naktis ir yes, rytas. Tai ką žinau, ką darom? Tai žiūrėkit, mes apstatėm visą sieną, normaliai dabar taip. Ir žiūrėkit, Fuxeris ten pastebėjo... Kempą. Papuosų kempą. Mes galim ten greitai dabar pavalgyt ir galim ten nuvaryt. Okay. Gerai, tai uždėk laužą. Aš einu kažko turtų. Ai, reikia, ai, va, einu. Atnešk mums daug turtų. Okei, okay, aš turiu daug mėsos. Okay. Nematau nei vieno turtų. Tik atsigert. Ai, nėra džiugi, nėra gert. Nėra gert, nelyja dar. Aš tai geriu sodą. Žmonės nerandu nei vieno. Aš tai visada turiu alkoholio išgert. Alkoholio negerk. Bet išgėjau. Bet lemo, jisai moltram bus reikalingas. Ai, tai gerai, tada palieku. Paukštį, karočią, matau, bandau paukštį tada uždaužį. Okei. Okay. Bled, nepatakiu. O čia važiūrė kokią rūgą, nežinau, krafą į ceną. Armorai. Okei, okay, nice.
Nu, kaip tai kažkaip ir neblogai. Galim šiaip tai kol kas dar kažką tai likti. Aš atsigeriu sodą. Žinau, galim, ką čia mes dar galim pradėti. Karo čia su eidžiu patronėliu. Dabar man stamina. Jeigu spėsim. Šus yra didelis laužas, ne? Jo, bet jisai nelabai reikalingas. Kaip, nebent kai užpuola. O tai, pažiūrėjau, negalima savo namo statytis, kokiu, pažiūrėjau, ar ten, nežinau kaip. Galima, bet čia po to jau, mes kai jau turėsim daugiau resursų biškiai. Pala, čia yra mažas namas. Ne. How the fuck, šviečia tavo knyga, ai va. Pirmą kartą matau lempą knygos. Gerai, tai... Oi, kušiknu, aš užniso mane, aš negaliu. Fukseri, tu pavalgiai? Pastato kažkas ten tų lemo lūžų vidurį kelių. Fukseri, tu pavalgiai? O, jeigu sugesins save. Gerai, varm tada, varm. Lemba, fukseri, salahabar. Varm. Nepavalgiu aš. Gerai, let's go. Va, pasimt tu. Pasi, tu, ne, fukseris, davai lageriui, jei tu turi kaukulių, duok, fukseri, pasidarysiu. Aš jam padarysiu tada, ai, bet aš negaliu. Žodžiu, va, imk. Imk, fukseri, imk, oi. Fuck. Ai, plauk, hungry. Imk. Turiu pavalgyti, reitai, plauk. Tai palauk, paimk, stok, imk. Palauk. Oh my god. E, reitai. Ei, man nėra pavalgyti. Duoj, įmeskit tas kažkokį kepsnį. Nu, dar valgyti, imk greičiau. O, ačiū. Ir pagaliuką su kaukale. Aš, arba. Kepa mėsą. Kombainą. Kepa mėsą. Aš neturiu. Du mėsgalius, davai. Aš neturiu. Negaliu įlysti. Ai, lagerį prie šitą kapą. Dar neiškipė, ne? Kodėl čia taip matos? Kas? Prieitam įdėlį visiškai beveik, nes matė, čia atsimerkiu žiauriai akis. Tau, ant tavo senelio kapo. Ei, nulip nuo mano senelio kapo. O, pats karočiai. Pat galima, čia mano senelis. Atgalvos vaikšto. Pat negaliu valgyti kažkodėl. Valgyk dabar. Aišku. Dabar valgyk, ją laikyk. Man reikia štai. Laikyk ją. Laikau. Jezau, nu fukseri. Ai va. O dieve, švenčiausiasis. Tai palauk, dar vienas gabaliukas. Eik suvalgyk dar. aš kaip mačiu tą damą. Fukseris visiškai nesusigalo. Varom, viskas. Varm, let's go. Ten reik tam tikrų kampų valgyti, nes pantinės. Tam tikrų kampų. 23 laipsnių kampų. Ok, varom. Ok, go. Ok. Papuosiu, manau, ten gal ir bus, bet tik tai pora silpnų. Kol kas. Jo, abejo ir bus žiauriai stiprų. Gali tai... būti realiai tie su super ginklais. Va, ateik čia. Ai, čia tas prie ežero. Ai, tai šitas visada būna. O čia virvių dar pora yra. Da, pagaliu radau. Aš padusau. Fukseris. Kai užnesu. O, ačiū už subą. Kodėl tokia prasta stamina, jums suprantu? Ta prasme, jo, mūsų labai prasta stamina. Jie, eina pagerinti kažkaip, ar ne? Jo, sveikai valgyti. Jo, sveikai valgyti. O jeigu gers energy drinkus, kaip dabar geri ką tik. Tai stamina mažės. Ja. Taip, kad fukseri negerk monsterę. Ta prasme, jinai papildo energy, bet jinai... Oh shit. Aš jau galvau kažkoks čia sprogimas. TNT. Išnėri lageris su auto kuodu virš galvos. Su kuom? Pasišiaušęs. Ai. Blema, čia visai normalinė kaimėlis. Labai lageris plauka, kai mėlų pytis. Oh my god! Oh my god, lietus! Aš pritildysiu biškį lietų. Oh my god, kaip išsigandau. Manim šitas kūras kažkokias, o kas čia pau? Kur čia tas? Imk viską fukserį iš lagaminčių. Akipom. O, žie, čia puodas, ateikit puodą. Pasiimkit, bet aš turiu. Palauk, taigi mes turim puodą. Bent jau aš turiu. Tai fukserį ateikit puodą pasiimkit. O, laikrodį radau. Nice. O, čia yra. Radau. Čia mane pirmą kartą užpuolė monstrai šitoj va vietoj. Kai aš dar single player. Roda, palipti viršų. Ai, čia reikia. Jo, čia reikia lipti ir tada paimk ten kažką. Eik tu, fukseris nusivoš, galiu lažintis. Ką darysiu? Nusivoš. Eik tu, nebesuoj. Gerai. Vėl lažinti. Žiūrėk. Ai, ne. Žiūrėk normaliai. Kažkokia mikroschema. Taip. Man paimti po ją? Gerai, nu, dėl ko aš nulipu?
Nu, blemo, kaip užnesa to lagaminą. Užvesk ant jos. Ai, paima, paima viskas. Kaip tos lagaminus daužyti, Jėzau. Kokios lagaminus? Nu, žiūrėk, neina daužyti. Okay. Nekenčiu aš to lagaminą. O, kaip lanka bus? A, čia galima, jei aš atsigersiu, aš užsikrėsiu. La. Išmestu, išmestu reikia akmenų biškį, mes man netopo jau ten tas... Tu užsikrėsi. Kaip išmestu? O, aloe vera vėl radau. Okei. Kaip išmestu itemus plau? Vienu metu pasakė labiai. O kam? Nes man netopo dabar, sime, kiti daiktai. Ai. O čia raupas. Tai ne, jų nemėtik. Raupas? Kiek aš raupų turiu 4. Paimo raupą. Kur? Kur lizardas? Važlys dabar šlikštyje. Tviesk! O, normaliai. Ir daug dinamito. Ai, ne, žiūrėk, čia tipo reiks spaudinti, ne? Čia flerai, čia flerai. Kur, kur? Rašo. Ne, čia reikės jau susprogdinti, čia reikės susprogdinti. Ir ten bus keivas, ne? Ne, ten nebus keiva, ten bus pistoleto detalė. O, oh, dėjom. Šūdino pistoletą. Okei, okay, tai varom tada... Namo? Namo, jo. Pala, aš paimsiu dar ten viršui, nes fukseris taip paėmė. Tai man labai keista. Aš vėl hungry, what? Aš tik kalbėjau. Nusivoži. Jo, low health, davai. Tau reikia medicinos. Aš jį pagydysiu. Davai. Atsigersiu. Va, davai, bet grinai aš paėmiau mikrosemą ir pis nukritau. Gerai, varom. Net aš moku vaikščiotais. Nu, net fukseris moka, kaip tu nemokai. Nes aš užlipau ir tada iškartėmiau, net nebuvau formos. Aš buvau ant raupo, paėmiau ir leidus atgal ir nukritau. Pavadis. Okei. Nu, mes jau turim šiokią tokią apsaugą. Jau tai gerai. Tai jau džiugina. Jo. Edazas nubašė. Tuoj fukserį pačiupsiu už kojos. Tuoj. Monstras. Papuosas. Povandeninis. Papuosėlis. Okei. Okay. O čia naupai. Labai keista, kad nebuvo ten tų papuosų. Jo, keista. Tai, kartais nebūna realiai. Gan dažnai realiai šiaip nebūna. Šiaip tai, jo, mūsų šita tvirtovė gan taip neblogai atrodo. Realiai per tiek dienų pastatyti tokio dydžio. Jo. Mes išgyvenam dar tik tai 3 dienas ir jau pastatėm. Tai vienam tai čia tiesiog neįmanoma. Mes čia su fukseriu bandom į vidų pat. O trysą tai... Dabar... Jump! Ai va, reikia. Žiūrėkit, aš siūlau paskutinį dalyką pastatyti ir galim baigti. Jo, kokį? Plaustą. Okei, okay, varo plaustą. Mažą plaustą. Ir plausim į Ameriką. Gal didelį, nes mes metėjom. Nu gerai, galim didelį, okay, bet tada reikės 57. Po. Žiūrėkit, va, imkit. Šis labai geras bus. O, dėm. Mam, aš noriu tokio mylį. Okei, varom, varom, varom. Dar turim, nes iš pagalbų. O, žiūrėk, pasvukserį čia, biškiai. Dar o gal nestatom, gal palikim tai jau kitam video? Tokia intriga, žinot. Lauksim tada kitą video, kur nors. Arba dabar pastatom, o kitą video lauksim. Ne, davai kitą seriją pastatom. Na gerai. Arba iš viso už kadrą pastatysim. Jo, nes realiai dabar mes tai pastatom, jau video gan prailgėjo, kaip normaliai. Tai jo. Tai ką žinau? Tai jo, tai žiūrėkit, tai su jumis buvo lajeris. Fukseris. Ir Adazas. Jo, ir super mega game was the forest. Ir jeigu jums patiko, statykit laiką, subinkit fukserį ir Adazą. Tai vat, ate, laukit kitų video. Šiubiliu, iki. Pa. Davai. Ačiū. The truth.